padėjimo skirtas tarptautinį vaikų gynimo dienai. Mūsų studijoje svečiuojasi vokalo ir aktorinio meistriškumo vasaros akademijos įkūrėja, žinoma, operos solistė Nomeda Kazlau, su mumis ir latvių kontratenoras Sergejs Jėgers. Labas rytas. Labas rytas. Labas rytas. Taip, dainuojantį vasarą jau skelbėme pavasarį, dar skelbėme, kad štai artėja tokia vasara ir dokumentinis filmas yra paruoštas birželio pirmąjai. Taip, aš labai džiaugiuosi, kad tarptautinio vaikų gynimo dieną paminėsim iš tikrųjų tarptautiniu edukaciniu projektu mūsų akademijos istorija. Kadangi šiais metais jau ketvirti metai vyksta ši akademija, tai pagalvom, kad būtų labai įdomu Lietuvos žiūrovams pristatyti dainuojančią vasarą, nes į Palangą važiuojame atostogauti, pramogauti, o čia vyksta darbai, vyksta dainavimo pasiruošimas ir ta mūsų visa idėja, koncepcija dokumentinėje apibraižoje parodoma labai poetiškai. Labai daug yra gamtos vaizdų, daug Palangos, fantastiška jūra ir tai, ką mes darome, yra tikrai ne tik dainavimas. Tai yra ir kvėpavimo pratimai, ir meditacija, ir savi harmonizacija, ir aktorinis meistriškumas. Ir labai džiaugiuosi, kad šios dokumentinės apibraižos režisierius yra Rimantas Babrauskas. Tai yra mano laidos skambantis pasaulis Nomeda Kazlau irgi režisierius. Ir komanda dirba ta pati, kaip sakyt, kūrybinė. Ir labai visus kviečiu pažiūrėti ir pradėti vasarą, būtent belaukiant tikros vasaros. Taip, taigi kartu su žuvėdromis pažiūrėkime šio filmo anonsą. Pirmoji vasaros diena su Arija. Jūros, saulės ir džiugaus laukimo metas mums visiems dovanoja stebuklingą muzikos pasaulį. Dokumentinė apybraiža Dainuojanti vasara, į kurią kviečia pasinerti vokalų ir aktorinio meistriškumo vasaros akademijos įkūrėja Nomeda Kazlaus bei jos dalyviai. Daina ar Arija, kaip ir vasara, gimsta iš meilės. Dabar ir amžinai. Dainuojanti vasara, birželio pirmą dieną, 19.30 per LRT kultūrą. Taip, na ir matėme ne tik besišypsantis vaikai ir jaunimas, bet ir svečiai, įvairiausi svečiai. Taip, labai džiaugiuosi, pernai akademijoje viešėjo labai garsus baritonas, labai garsus pedagogas, Luis Manikas, kuris gavęs mokyklą iš tokių grandų kaip Mario Del Monaco ir Tito Gobi, o šiais metais labai džiaugiuosi, kad susipažinau viešėdama konkursą Sibeliaus vardo Suomijoje, būdama žiūrinarė kartu su labai garsiu latvių kontratenoru Sergejs Jėgers ir beje labai noriu pasveikinti Sergejus, jisai gavo prieš mėnesį Latvijos prezidento patį aukščiausią apdovanojimą. Trijų žvaigždžių ordiną. Taip, kad Sergejus bus irgi šių metų akademijos pedagogas. Tai suprantu, kad gerbimas Sergejus labai gerai jaučiasi. Конечно, мне очень приятно познакомиться с Намедой и такая возможность работать академии летом. Мало бы мало, ну, если пожить с Намедой и дирбти, турети ща гамбе дирбти Намеду с академией васара. Это большая возможность молодым певцам. Познакомиться с многими хорошими певцами и заниматься собой и делать то, что им получается лучше и лучше. Tai jauniem atlikėjom puikia galimybė visgi plėsti savo žinias ir daryti tai, ką jie daro, bet vis geriau ir geriau, tobulėti. Ir samai glavnoje, jie rad, što jie smagu 15 dekabria pirvėjį pėti в Литве, в Вильнюсе, филармоническим оркестром и вместе с Намедой первый раз. И это наше и ваше столетие, за что я очень рад. Ir Sergejus sako, kad labai džiaugiasi, kad mes ir gruodžio 15 dar dainuosime kartu Lietuvoje, nacionalinė filharmonija, tuose kasmetiniuose mano šventiniuose koncertuose, dar turbūt apie tai pakalbėsim, dar ten yra toliau, nes mes švenčiam ir Lietuvos, ir Latvijos šimtmetį, ir tai yra iš tikrųjų didžiulė, didžiulė šventė. O aš noriu pasakyti, kad mūsų pedagogai, kurie atvyksta kiekvienais metais svečiai, jie tikrai turi savo patirtį ir perdoda ne tik tai vokalinę, bet ir interpretacinę patirtį. Ir labai džiaugiuosi, kad vienas iš akademijos pedagogų yra aktorinio meistriškumo meistras Rimantas Vaitkevičius ir yra mano pianistas Linas Dužinskas. Ir tai yra tokia interaktyvi savaitė. Mes daliname savo patirtimis, žiniomis. Yra ir vaikų grupės jos aktorinio meistriškumo pamokose atsilaisvina, išsilaisvina ir kažką tai kūrė, improvizuoja. Žodžiu, menas juda į priekį ir mes labai džiaugiamės, kad galim kažkaip visus tą progą vasaros pasveikinti ir
Ir vis laišku laukiame ir koncertuose beje Palangoje, nes 21 dieną Liepas Palangos kurhauze dainuos ir akademijos dalyviai, ir pedagogai, dar balsas mėga, ryte dainininkam tipiškai. Tai va, o aišku, Sergejus irgi dalyvaus kaip pedagogas tame akademijos baigiamajame koncerte, bet ir gruodžio 15 mes jau beje ruošiamės. Gruodžio 15? Taip, mes vakar su Sergejus repetavom ir išsirinkom fantastišką repertuarą, nuostabų ir Hendelį ir reikia, žinot, kontratenoras tai yra ypatingas balsas, nes tai yra, na kaip, tai yra tikrai unikalus balsas ir reikia labai derinti balsus ir žiūrėti, kas tinka ir labai džiaugiuos, kad vakar mes per tą repeticiją puikiai išbandėm vienas kitą ir puikiai susiderinom. Taip. Taigi, belieka priminti, kad birželio pirmąją, na, kalendorinės vasaros pradžią, tarptautinės vaikų gynybos dienos proga, dokumentinis filmas dainuojantį vasarą, 19 valandą 30 minučių per LRT kultūrą. Ačiū, kad atvykote ir iki kitų kartų. Ačiū labai. Likite.